Nemanau, kad žaidėm gerai, bet šitas rungtynės nereikia kartai žaisti gerai, jas reikia laimėti, tą ir padarėm, tai yra svarbiausia. Tikrai, sakysim, didelę dalį rungtynių atrodo kontroliavom situaciją, tačiau niekada negalėjom dėl savo klaidų pabėgti. Sakysim, dvi situacijos buvo tokios pačios, kaip vyksta ir visą sezoną. Pirmam kėlinukui turėjom panašiai apie plius 12 ir dvi baudas galėjom padaryti, jų nepadarėm, baigėm kėlinį plius 6. Antram kėlinukui, jeigu neklystu, turėjom plius 10, dvi baudas galėjom padaryti ir baigėm kėlinį su plius 1 ar 2, dabar neatsimenu dėl to ten Luko metimo, kur nežinau. Taip, kad tobulėti yra kur, tačiau, sakau, šitose rungtynėse yra ypač išvykose yra svarbiausia laimėti ir tada dirbti už uždarų sienų. Ar bus klausimų? Pirmajame ketvirtį per 2 minutės 27:04 komandinės jūsų komandai. Kaip komanda paskui tvarkėsi? Komanda žinojo iš tikrųjų, ką bauduoti, ką ne. Vėlgi, sakau, buvo situacijų, kada tikrai buvom nekokioj padėti, tačiau žaidėjai sugebėjo išlipti iš tos situacijos. Jie tikrai ketvirtą kėlinį, kaip sakant, kentėjo ir pavyko išnaudoti kažkokius tai pranašumus, ką pamatėm. Ir tas pats Broko žaidimas buvo labai puikus po pertraukos ir Kevino, o užbaigėm aišku su Paulium. Taip, kad tikrai gera pergalė. Taip, aš užmiršau. Ne, jisai tikrai darė gana neblogą darbą ant Logano, nors šiaip tai aš nepatenkintas gynybą prieš Loganą, nesakau, jeigu mes žinom, kad žmogus eina žymiai geriau į vieną pusę negu į kitą, reikia į tą pusę jo neleisti. O mes eilę kartų jį paleidom į jo stiprią ranką. Ir paskui, sakykim, tikrai prasidėjo kažkokia tai sumaištis mūsų gynybinėse taisyklėse ir tikrai reikėjo daug kentėti. O polime jisai, žinot, gali būti agresyvus, jis eilę metų yra tempę savo komandas ne tik su gynyba, su savo taškais. Taip, kad labai malonu už jį, nes tikrai yra žaidėjas, kuris gali žaisti ne tik gynyboje, bet ir gali mus patraukti polime, ką jis šiandien įrodė tikrai labai svarbiais momentais. Taip, mes kažką spaudą skaitėm, kad atrodo tiek jisai, tiek Gailius žais. Ruošėmės, nežinau, sakau, vis tiek žaidė visą laiką ant savo bloko, su savo stipriosiom pusėm. Vis dėl to, sakau, jie sugrįžo į rungtynę su absoliučiu dominavimu tiek atkovotose kamuoliuose polime, tiek su centravimu. Taip, kad trečiam, ketvirtam kėliny kažkiek tai mes su tuo susitvarkėm ir, kaip sakant, buvo geriau. Šiaip sakau, yra daug, labai daug taisytinių dalykų. Nu, mes žaidžiam su Paulium penktu numeriu jau metai laiko, kas duoda vaisių, sakau, šiandien antram kėliny kažkiek tai jie užcentravo prieš mūsų tą mažesnį penketą, o per antrą kėlinuką mes atrodo pagal mūsų statistiką prasileidom 10 taškų iš, kaip sakant, atkovotų kavalių polime jų. Tai mums buvo labai svarbu už atakuoti jų aukštesnį ketvirtą numerį ir žiūrėti, ar galėsim kažkiek tai atsiginti gynyboj. Tai Broko žaidimas būtent taip ir tą mums tikrai padėjo padaryti.